Sveiki atvykę į jaunųjų misionierių tinklalaidę, o kas toliau? Tai sveiki visi mūsų mėly klausytojai, su naujais metais visus ir dėkojom už praeitus metus, kad mūsų tiek labai klausėt, tiek jungėtės ir tikimės, kad šių metų turinys jūs irgi praturtins labai. Tai šiandien sveikinamės su Kauno teologijos fakulteto Vytauto didžiojo universiteto dekanu, taip pat amžinuoju diakonu, daktaru Benu Ulevičium. Sveikas, Tomai. Sveiki, kaip Sveiki. Jūsų šiandien diena? Užimta, bet šventinė vis tiek šventinė. Nes, sakau, aš juokauju taip, vis tiek mes esam vizualinės tokios figūros, turbūt, kad sniegas iššaukė ir kalėdų džiaugsmo prideda prie jo neatimą. Tikrai prideda. Ir judam į naujuosius metus, tai labai džiaugiuosi va čia, būdamas irgi smagu. Mums irgi labai malonu, va, irgi kaip čia. Dievas savo duoda ir viskam savas laikas yra, ir kai kažkada derinom, tai va pagaliau kaip čia irgi pavyko mums susitikti, irgi labai mes džiaugiamės. Tai... Papasakokit va, trumpai apie save, ką jūs veikiat va, gyvenime. Nes ką aš veikiu gyvenime? Dekanas, čia diakonas, čia kaip čia, iš kur čia, nieks, va, kai klausytojai nežino, kiti galbūt. Labai daugias sluoksnis klausimas, nes... Taip, bet tiesiog, kad, va, ką jūs veikiat gyvenime? Ką veikiu gyvenime? Žinai, na, noriu gyventi, mėginu toliau vis praktikuoti gyvenimo meną taip, kaip man išeina pavyksta. Iš tikrųjų, čia labai, labai daug iškart man apmąstymų kilo, nes galvoju, kad aš veikiu daugybę dalykų ir viską ir ne vien tą patį. Tai galima kalbėti apie kelis dalykus, kurie nuolat išryškėja tam gyvenime. Grįžtu aš prie jų kokie nors pastovus pomėgiai arba darbai. Bet apskritai tai nevengiu visko, kas kelyje mane pasitinka, tol kol ir kas padeda būti, žinai, ištikimam, mylėti labiau, nepavirsti mašiną į tokį robotą, tai ko gero štai, ką aš veikiu gyvenime, o ten, nežinau, apie darbus kokius pasako, tai čia daug konkrečių labai dalykų, nors tikrai galiu pajokauti, netikėtumų irgi yra, aš vis ateinu iki tokio gyvenime etapo, periodiškai, kur man atrodo, kad viskas jau baigta. Nu kaip, liko dar tik metų, bet šiaip jau viskas, nu nieko naujo nebus, neįmanoma. Ir visada staiga bum, tai kartais tai didingi dalykai, štai, žinai, dukra gimsta, arba, bet kartais labai maži, žinai, šią vasarą mane patraukė akvariumai ir žuvytės. Ir tai, ir nei man to reikia, bet aš negalėjau nieko padaryti, mane nuputė šitą aistrą ir galvoju, aš tol nenurimsiu, kol mano kambarinė atsiras mažas akvariumas. Tai vat, nauja patirtis, naujas pomėgis, nesureikšminu aš jo, bet ir vėl tame pačiame mokaisi, kiek daug lemia balansas. Žinai, eko maža sistema, kad visi būtų laimingi, kad viskas klestėtų, kiek reikia. Dievas sukūrė šitą pasaulį, tai daug daugiau nei akvariumas, vis dėlto koks jis nuostabus. Tai labai fainai, kad vat, atrandi tą džiaugsmą mažose dalykuose, tokiuose, vat, ir kasdieniuose dalykuose, nes irgi, nu, atrodo, ką, vat, tai nepat reikia pamaitinti kaip ir šeimą, taip ir žuvytės kartu. O kaip pat praėjo vat, kalėdos jūsų. Vat, kaip vat, tas stebuklas įvyko kažkoks tai, ar gimė tas Jėzus? Taip, aš labai džiaugiuosi advento vainiko išradimu. Jis labai pedagogiškai galingas, ten yra keturios žvakės. Ir man tai visada nutinka, kad jis yra gražus, bet pirmo žvakės tai yra tokios formalios. Dažniausiai aš nespėjau jų uždegti, žinai, viską darai formaliai ir tada jau grūmiesi maždaug, ar spėsi į paskutinę žvakę, kad tikrai įvyktų maždaug kalėdos, nes reikia nuteikti savo širdį, kažkaip tai atjungti daug tokių dalykų, kurie, jei tu nepasistengsi, tai tave suvirškins. Visada bus e-mailai, visada bus skambučiai, visada bus darbai, darbeliai, kuriuos gali kaip lopus dėti ant tų skilių, dar laisvas laikas namuose, tai gal šeima nenumirs, ai, nubėgsiu, sutvarkysiu dar tą ataskaitą, žinai, tai nu reikia daug valios pastangų. Tai kai tai pavyksta, šiemet pavyko. Tai tada kalėdos nuostabios. Gali pasidžiaugti, mes namuose stengiamės, skiriam dėmesio vizualikai.
Iš tikrųjų, turi būti eglutė, turi būti eglutės puošimas. Žmona tą daro dažniausiai su dukra, bet aš galiu džiaugtis. Girliandos, muzika atitinkama. Na, stengiamės sukurti šventinę atmosferą namuose, kad būtų kitaip nei visą laiką. Taip, taip. Jo, ir kad tas džiaugsmas tikrai jaustųsi. Taip, na ir aišku, aišku, integraliai tą meną, ką viešpats... Viešpaties džiaugsmas, Dievas tapo žmogumi, bernelių mišios didelis įvykis, kažkaip visada labai šventiškai išgyvenu, visada tingisi važiuoti, be abejo, žinai, du pokučiukų, bet jau ne kartą esu gyvenime patyręs, kad pergalė didžiausia yra nugalėti pirminį tingulį, na, kad ir pasportuojant, pavyzdžiui, ar kažką gero padaryti, visada bus noro tiesiog pasėdėti ant sofos. Ir telefone pažiūrėti. Taip, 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 tai čia yra kelias į sėkmę, nugalėti sofos trauką, ar ne? Nu, gal ne sofas, bet kažkokių kam ekranų, darbų, darboholizmo. Ir tada prasideda stebuklai, stebuklai. Mažai te reikia, kad tie stebuklai ateitų, bet kartais mes to mažai nesugebam savęs priversti padaryti ir labai labai liūdna dėl to. Gal metų metai bėgti be kalėdų. O kaip vat šiemet vis tiek jau atostogos berods, ne, studentam? Taip. Fakultete pasiūmės. Ar ir šiaip visam VDU, ne, kaip ten būna pasiskirsti? VDU yra nuostabus universitetas, ypač ta prasme, kad sesija egzaminų baigėsi prieš kalėdas ir po šventų kalėdų prasideda didelės ilgos žiemos atostogos iki vasario pirmos dienos. Tai studentams sakau, jūs pamiršit, ką jūs čia veikite, persifragmentuosit diską, tikrai grįžti vasario pirmąjį studijas atsišviežinę. Taip. O jums, kaip, kaip dėstu, kaip vadovai, vis tiek tai būna kažkokių irgi, kad per tas yra atostoga. Nu, jums tų atostogų kažkiek gal yra, bet irgi tie patys dar darbai kažkokie užsibaigimai, įvertinimai turbūt vėlgi. Absoliučiai. Čia kas žino, va tokios darbovietės, tokie darbai, kur tu atsakai už kažkokią grupę žmonių, procesus, nėra tokių išeiginių, jas arba pasidarai, arba ne, turbūt kaip kunigui panašiai. Pirmadienis kunigo laisva diena, na tai kas tau ją užtikrins, tu pats turi organizuoti, kad atsišviežintum, tai visada mano studentai, bendradarbiai žino, gali skambinti man visą parą. Jei negalėsiu, aš neatsiliepsiu, paskui perskambinsiu, drąsiai skambinkit, sprendžiam reikalus greitai. Tai aš atostogų metu taip pat nesu atitrūkęs, bet gerąją prasme, kitaip tariant, pasiekiamas esu. Ir ten visada būna kažkokių uždavinių, bet juk tiesą sakant, nu kaip, aš iš tikrųjų tikiu, kad tik stipriai padirbėjus gali stipriai pailsėti. Ir kiek kartų būna ta iliuzija maždaug, na, paimsiu pusę metų pertrauką, studentai taip sako, išeinu į akademinės, gal, sako, klausyk, nieks nepasikeis, greičiausiai tu prasistumdys iš kampo į kampą. Ir pačios produktyviausios mano gyvenime dienos būdavo, kai mažiausiai laiko yra. Ir situacija gyvenime, kai daugiausiai darbų, tu nieko nespėjai, tu mobilizuoji jėgas, tu įjungi, pradedi tvarkyti savo energiją, tu nepaleidi tokia, žinai, palaida tokia bala, kada noriu, tada kelius, ką noriu, tą darau, tai mobilizuoji jėgas ir nuveiki daug daugiau. Tai va tas režimas taip. Toks yra labai geras dalykas. Man taip, aš jau savo dukrą mokau, stengiuosi, sakau, žinok, nu nebus džiaugsmo, tu nesidžiaugsi, jei dabar stipriai nepadirbėsi. Laikmatis. Nes vaikui labai sunku suprasti, kiek reiškia pusvalandis. Sakau, žiūrėk, dabar 10 minučių padaryk čia, arba susitvarkyti žaislus. Baisus dalykas, sakau, tai nebus džiaugsmo. Vieną minutę, štai laikmatis, ar spėjam per vieną minutę, ar ne. Ir jį puola tvarkytis. Ir žiūrėk, vieną minutę, jei filmukus vieną minutę duočiau pažiūrėti, patiktų? Ne, labai trumpai. Tai reiškia, nieko nepraradai, per vieną minutę viskas susitvarkėm. Vaikas tiksliai sako, ir dabar einam dūkti, džiaugti, žinai, tai su darbais taip pat, aš jų nevengiu, visai viskas gerai, tik tais reikia prižiūrėti, kad nebūtų perviršis. Tas perviršis reiškia, kai tokių, nu, prisiimi funkcijų, darbų, kurių gali ir išvengti, gal ar deleguoti, perduoti kažkam kitam, tai čia tokie, nu, įprasti dalykai. Bet šiaip džiaugsmo labai daug. Tikrai. O kaip pat... Dabar vis tiek, kai nauji metai, tai yra labai populiaru susikurta savo kažkokį tai pasiryžimą ar tą rezoliuciją naujų metų. Ar kažkokia yra pas tave? Ne, norėjusi greitai kažką sugalvoti, bet dar kol kas pas mane yra nuolatinių rezoliucijų, kurios nepriklauso nuo naujų metų ar kitaip. Tai viena iš jų yra sugebėti pabėgioti. Aš kartais
Čia tokie nuolatinės grumtynės, bet man atrodo, kad tiesiog per gerai gyvenu. Per mažai skauda, organizmas per geras, dar kažkas, dar viskas gerai, nes vos tik pradedi jaustis toks pridusęs, prislėgtas, aš žinau, kokį pasikeitimą man duos 3 kartus išėjimas į lauką, tiesiog aktyviai eiti pakeitom su bėgimu, 30 minučių man užtenka, 3 kartai tavo pasaulis pasikeičia, tu tampi gyvesnis, fantastika, maldos keičiasi, viskas geriau. Bėda yra ta, kad geriau pasijutus, tu vėl gali savo duoti ilgą periodą, kur gali to nedaryti. Tai va, tai visada šitas pasiryžimas ir pasiryžimas mažiau ekranų vis dėlto. Ir labai sėkminga praktika man asmeniškai, jeigu tikrai aš kartais pamirštu, bet savaitgalis be socialinių tinklų. Aš ten daug ko nedarau, bet visada kartais pakimbu ir padarau. Tai kaip ir daugelis turbūt, bet penktadienis tiesiog išjungi ir tu žinai, kad tau yra not an option. Tai tiesiog turi neegzistuotas dalykas. Prisiversk ir paprastai prisiverčiu uždėdamas savo profilio paveikslėlį, kuris aiškiai rodo, kad manęs čia nėra. Tada aš neturiu teisės nieko daryti, nes nu liurbis, nu gėda. Tu parašai, kad tu esi out visam savaitgaliu ir dabar tu pulsi komentuot? Ne. Tai nuostabiausias dalykas, kaip pavyksta. Tai toks yra dopaminų pasninkas, ekranų pasninkas. Ir tada pasportuoti ar daugiau galima tada vietoj to? Tada tu tiesiog grįžti į gyvenimą. Taip, į gyvą tikrovę, nes nu, pavojus, jeigu darbas, didžioji dalis darbo yra taip pat ekrane. Ir tada aš įsivaizduoju tuos moksleivius, kur dabar ypač jeigu karantino laikotarpį, mokymasis, pramogos, bendravimas, viskas sulenda į tą vieną plokštumą. Tai belieka smegenys išimt ant elektrodų, pajungti ir pamaitinti ir daugiau nereikia žmogaus. Dar akis išsimt, kad žiūrėtų taip, kažkas. Taip, tai na, tiesiog nieko čia tokio baisaus. Vis dėlto, šiaip man atrodo, mes gyvenam nuostabioje epochoje vakaruose, nes vien ką reiškia, kad mes visi turbūt jau būtumėm kelis kartus mirę, jeigu ne šiandieninė medicina. Jį ten klysta, nepataiko, bet na, vis dėlto apendicitas. Būčiau be dantų, būčiau be akių, žabalas miške paklydęs, meška suėstų. Viskas yra, ta prasme, prabangos dalykų yra tiek, kurie yra pasiekiami, na, kad ir šiltas vanduo, kad ir elektra, kuri automobilis, žodžiu, neįtikėtini dalykai. Ir tiesiog tai turėtų mum padėti aiškiai, budriai suprast, kad aš turiu kažką tai daryti aktyvaus, kad parodyčiau dėkingumą ir nevirščiau tokią vartojančią mašiną. Tai pareigoja kartu, na, nu tiesiog gyvent su nuostaba ir suprast, kad čia nesavaime suprantama, kad tu gyvas. Ir taip yra, bet, sakykime, nemiršta kas trečias vaikas, ar ne, kas ketvirta gimdanti mama. Tai čia, o ko dar reikia, ko dar reikia? Tai va, tai organizuot savo mėginti gyventi vertingesnį gyvenimą kažkaip. Tai vat visam šitam gyvenime žmogiškam reikia ir nepamiršt kaip tikinčiam žmogui, kad būtų ir tėvas, ir viso to centras, ir viso to pagalbininkas, ir kad jis visat šalia eina. Ir labai vienas vat irgi svarbus aspektas, kad labai žmonės įsivaizduoja, kad čia dievas, tai čia svetima, čia kaip čia su juo susisiekti, kaip jis man turėtų padėti. Ir malda yra labai geras būdas, kaip vat tas jo paliktas, Jėzaus paliktas, gimusio Jėzaus paliktas būdas, kaip vat kontaktuoti su Jėzum, su Dievu, su visa ta trejybė. Ir daug kas aišku įsivaizduoja, kad vat malda, tai čia, nu, mano močiutė čia meldžiasi, čia jinai bažnyčiai, na, čia rožančius arba ne, čia paliekam tik kunigus ir vienuolius visus ir jie tegul čia meldžias. Man tai ką? Man tai nereikia. O kas vat yra tau ta malda? Kaip vat tu išgyveni tą maldos praktiką visą? Na, man paminėjai Jėzų, tai man atrodo didžiausia dovana, kurią Jėzus atnešė, kad jis pasakė, kad malda nėra kažkokios, nu, tokia vergo veikla, kaip pasakyt, kad tai nėra maginė veikla, nes tai, pagalvokim, senasis pasaulis visada tikrai praktikuodavo tokį įtikinimo metodą, tu turi atrasti paslaptingas formules, kiek kartų jas pasakyti, kurioj vietoj, kada.
žodžiu, kad įtikint priverstum, pirmiausiai apsisaugotum nuo dvasinio pasaulio, nes jis tau ne visada geras. Jis ten ne tai, kad mes čia Dievo vaikai, nieko panašaus. Tai, žinai, vyksta grumtynės į kažkokią, jis nori iš tavęs tos dvasios alkanos, jos ten kažko iš tavęs atimt norėtų ir gauti tavo paslaugas, priverst tave norit jom tarnauti. Na ir tada kažkaip dar pagalba užsitikrinti. Tai viskas yra daug mokymosi, daug kartojimo ir maždaug kaip sėkmingai melstis. Tai palauk, tai vaikeli, tu turi čia, žinai, išmokti kaip reikia. Ir Jėzus atnešė tą žinę, nors banaliai gal skamba, bet vis dėlto triuškinantis dalykas, kad Dievas mus mato kaip savo vaikus. Tai viskas, tada perkeli viską į savo santykį su savo dukra, su savo sūnum. Ir Jėzus aiškiai pasakė, kad mes prastoki tėvai, nelabai žinom, kaip mylėti savo vaikus, stengiamės, bet dažnai turim ir slaptų motyvų ir manipuliuojam kažkaip. Bet nepaisant to, vis tiek gerumo mumis jau užtenka, kad įsivaizduotumėm, koks mūsų santykis su Dievu. Tai aš galvoju apie savo dukrą visada namuose ir koks mano santykis su ja. Ir jai tikrai nereikia stovėti už durų 10 minučių, kad jį įgautų teisę įeiti tėčio kambarį, ar ne, arba kalbėti su tėčiu. Kartais aš gal užsiėmęs, bet aš ne dievas, ar ne, bet jį visada turi teisę būti taip arti, kaip joks kitas žmogus, ar ne, ant kelių, gali raitytis, mane pešiot už barzdos, už ausų. Tai yra absoliučiai intimus džiaugsmas bendrystės, draugystės, išildo savo kojas, kai sušala po kaldra. Tai Jėzus kalba apie tokį santykį. Ir tada malda yra, kur bebūtum, ką bedarytum, žinai, kad Dievui tu rūpi, Dievas žino apie tave. Ir tada jau toliau yra visi ten metodai. Yra, mes krikščionys tikim, kad galima, kaip pasakyt, kokybiškiau melstis arba mažiau kokybiškai melstis. Bet visas kriterijus yra turėti arba kokybiškesnį santykį su Dievu, arba mažiau kokybišką. Viskas yra santykis. Taip. Ir tada tie metodai, jie nieko magiško negarantuoja, bet jie man padeda daugiau kreipti dėmesio į Dievą, taip sakykime. Kaip šeimoje, ar ne? Bet palaikytą pokalbį tarpusavio. Taip, taip. Ir jo, kad nes Dievas pasako, kad, nu, tu žinai, kad ir tau blogai, kad ir tu nusidėjęs ar kažką, tu vis tiek gali ateiti ir kreiptis. Ir tada visada būna mes, ne, aš šitą padariau, čia aš nenoriu, nu, Dieve, man žinau, kažkaip per uždengtas burnas čia taip nedrąsiai pasakai. Ir tada žiūri, kad kažkaip tau palengvėjo. Mm-hmm. Tai lygiai kaip santykėje, va, irgi, kad nu nueini pas artimą ir tu su juo pasikalbi ir tau pagerėjo irgi. Tai aišku, būna, va, tai tas ir yra augimas, kad kaip va, ir minėjai, kad santykėje su Dievu, santykėje su kitais žmonėmis, taip pat ir ta ir mūsų malda, kaip tas pokalbis auga. Mm-hmm. Malda kaip pokalbis. Malda, aš net sakyčiau, tą pokalbį reikėtų taip suprasti net ir plačiau. Tada, o kaip mes kalbamės? Yra daug būdų kalbėtis. Tai malda kaip santykis, ar ne? Ir pokalbis kartais vyksta kažkokie, tyla gali būti turininga, geras pokalbis. Tiesiog tu atėjai pabūti su žmogum. Gali būti, kad viskas pasakyta, ten nėra apie ką pliaukšt, kaip sakant, tarkšt. Tu geri arbatą ir geriesi drauge arba kenti drauge, kažką tu esi drauge. Namuose ne visada yra vien kalbėjimas, ar ne. Tada pokalbis gali būti išreiškiamas nebūtinai žodžiais, bet ir liturginė veikla, apkabinimu, bučiniu, kokią nors gražų dalyką, arbatos išvirt mylimam žmogui. Iš karto metu, kaip sakau, į santykį su dukra, į santykį su žmona. Ir taip, ir tada pagrindinė užduotis, pavyzdžiui, santokoje, ar ne, arba, nu, kad ir galų galę tarp draugų, artimų, kad santykis būtų kokybiškas. Ir tada whatever it takes. Maždaug kartais reikia kalbėti, kartais reikia nekalbėti. Bet tu visada žinai, kada žmogus yra su tavim, yra tavo žmogus. Tai vat mes meldžiamės įvairiom formom. Kartais mes kalbam, kartais mes tylim, adoracija ar ne. Kartais mes burbam, kartais murmam, kartais mes tiesiog jaučiam. Žodžiu. O galima darbais melstis? Absoliučiai, visiškai. Kaip tai turėtų atrodyti, vat, ar kad dirbant meldiesi, kad, nu, Dieve, vat, dabar aš darau darbus, man reikia ateik šventoji dvasė ir įkvėp mane. Tai irgi toks kaip ir... Taip. Čia, aišku, nu, nuvalkiotas labai tas anekdotas, žinot, ar ne, apie rūkantį žmogų. Maždaug ateina vienas žmogelis ir klausia dvasios palydėtojas, sako,
ar aš galiu melsdamasis rūkyti, žinai. Sako, nu ne, tikrai negalima melžintis rūkyti. Bet rūkant melstis labai patartina. Žodžiu, ką tu bedarytum melstis. Tai taip, maldos šiaip jau, maldos tikslas ir būtų nustot melstis pagaliau ir leist dvasiai melstis mumise kažkaip. Tai, bet kai dvasia meldžiasi mumise, jį duoda tau ryšį su Dievu visur, ką tu bedarytum. Tai aišku, visi mes pereinam per tokį dirbtinius tokius etapus ir arba gal taip net ir periodiškai ištinka mūsų tas dirbtinumas. Tu gali, pavyzdžiui, meldžiantis prieš maistą. Gal darbas yra darbas, bet valgant reikia ar ne melstis. Na, atsisėdam, ką mes darom? Pasako maldą. Ir kiek kartų pagalvoju, na, ta malda jau gal net ne malda, nes kiekgi tas, tą gali kartot palaimink viešpatė mus ir šias dovanas, ar aš čia jaučiu, ar aš nejaučiu kažko, bet tu sau primini, kad tavo visas gyvenimas turi būti malda. O tai reiškia, visą, ką aš darau, darau santykį ir ryšyje su Dievu. Tai nėra vien galvos dalykas. Nes aišku, jeigu programuotojas koks nors mėgins aktyviai melstis mintimis, kai jis programuojas blogai, atlik savo darbą, ar taip, ne? Kalbiesi su kitu žmogum, tu negali bandyti mintimis būtinai aktyviai galvoti apie Dievą. Bet panašiai kaip santukai turbūt yra toks vakarienės prie žvakių laikas, kai viskas padėta į šalį. Ir yra didžiulis nusikaltimas minkint mobilų telefoną, nes tu pasakai, brangioji, tu man dabar esi antroji vietoj po to žinutės, ar ne? Ir visas dėmesys yra į aktyvų pokalbį, apkalbėjimą, kas mes esam, kur keliaujam, kaip mums sekasi ir tiesiog buvimas kartu. Bet tada yra, aš išvykstu į darbą, pavyzdžiui. Ir dirbdamas, nu, neturėčiau jaust kalties, kad kiekvieną kartą aktyviai negalvoju, pračka, tik nepamirščiau, aš turiu žmoną, aš esu savo žmonos vyras, rašyt žinutę, aš dar nepamiršau, kad aš tavo vyras, aš esu tavim. Bet nepaisant visko, aš esu savo žmonos vyras. Tai yra tiek pamatinė patirtis manyje, kad man nereikia, man tos mintis nedaug ką keičia dienos tėkmėje. Ir aš viską darau ne kaip Benas be žmonos, bet kaip Benas su žmona. Viską, ką bedaryčiau. Tai šia prasme mes viską darom su Dievu. Man vienas nuostabus kunigas, taip, jis gražiai taip sakydavo, tavo darbo stalas yra tavo altorius. Geras įsireiškimas. Taip, ir na kaip, verta, tikrai gera praktika pasimels prieš darbus. Prisiminti, kad tu periodiškai sustojus pakelt mintis į Dievą. Bet teks vėliau pereiti į tą tokį buvimo kartu metodą, nes tu negalėsi vien mintimis to daryti. Tai va, tai... O kaip vat žmogui, kuris nieko nenutokia apie maldą, arba jis, nu, ruošiasi, vadinkim, sakramentam, kai būna ir kai pasakoja, kaip, čia, nu, žinau, čia tėvė mūsų meldžiamės, čia sveika Marija yra, nu, čia per laidotuvės čia irgi yra maldos, kuris ten dažniausiai amžina atilsi, nu, va, čia tai žinau. O kaip man, vat, jeigu sakytų, kad man reikia, kaip man tą santykį, kaip man pradėti kur tą santykį su Dievum, maldos tą gyvenimą, kaip pradėti? Labai priklauso nuo konkrečios situacijos, manau, nes tas santykis su Dievu, jis visaip gali prasidėti, gali būti žmogų ištikus kokia nors ar džiaugsmas, ar nelaimė, kitaip tariant, jis gali būti pažadintas. Ir kai jis nubunda iš tokio vat, miego, kad aš tik gyvenu, vartoju daiktus kažkaip, staiga, jeigu jame nubunda ilgesys, kad turi būti kažkas daugiau, turėtų būti Dievas, aš norėčiau pažinti, žinai, tada labai... Nu, kaip nori sakyti, ir paprasta. Paprasta reiškia, ateik, būkim kartu, mes esam besimeldžianti bendruomenė ir keliaukim kartu ir tas žmogus turės visada su kuo pasikalbėti apie savo patirtis. Manyčiau, labai svarbu bendruomenė. Ar į parapijos grupę mokytis, melstis iš tų, kurie meldžiasi. Nes tai yra patirties kelionė ir kaip ir bet kurioj kitoj srity, koks nuostabus dalykas gaut patarimą iš to, kas jau ilgiau praktikuoja, sėkmingai, nesėkmingai, bet jis jau ilgiau praktikuoja vieną ar kitą sritį. Tai su malda yra tas pats bendravimas. Net ir su merginom, žiūrėk, ateina vaikinas pas tėtį geriausio atvirbo, pas kokį draugą sako, žinai, patinka man ta panelė, kaip mane pakabinti. Nu, reikia kažkokių tais, ai, tu tik nedaryk to, tik nesakyk šitaip, ar ne, ten moteris kitaip masto. Tai čia ateini pa žmonės, kurie meldžiasi ir sakai, ką man daryti. Ir tikiuosi, kad na, gal būtų klaida tokį žmogų
sakyti, žinai, čia bus valandos adoracija ir dabar čia valanda, tu tylėk. O ką man daryti? Nu kaip, ką daryti? Va, Dievas, maždaug. Bet pirmiausiai tai, aišku, pirmiausias užtikrinimas, Dievas visada su tavim. Melskis tiesiog, prisimink Dievą. Gali būti maldos iš baimės, jis irgi labai veikia. Tu bijai, tu įsigasti ir šaukėsi Dievo, pasirodo, tavęs nereikėjo mokyti. Tu puikiai žinoji, kaip melstis, kai tau tikrai va tai, va, tu staiga išmoksti melstis greitai, tau nereikia pasakyti. Prisimeni, ten iš komunijos iš dar kažkur. Taip, vadinasi, gyvo santykio reikalas, tada dėkok Dievui. Na va šitą, manau, visi mes, nes žmogus, kuris jau ieško Dievo, dažniausiai jis yra patyręs tą dėkingumo jausmą, tik jis nežinojo, ką su juo daryti. Mm. Pasirodo Dievas, sakyk ačiū Dievui, na va tai va, prisimink jį. Bet taip pat bažnyčia siūlo ir tam tikrą metodą, per 2000 metų jis yra toks išsigryninęs, kaip galėtų maldą paverst ne tokia pripuolamąja veikla, bet pastoviu savo dvasios kelionės kvėpavimu, malda kaip kvėpavimas, nes malda teikia gyvybę taip pat. Tai santykis su Dievu ir ji atveria mane ir aš tampu gyvesnis melsdamasis. Tai yra metodai, kurie padeda, jie negali priversti Dievo tau tarnauti ar ne, jie nieko negali priversti Dievo padaryti, bet ką jie padarys, jie padės tau pačiam tvarkyti savo dėmesį, nes pirmiausiai tas žmogus kartais sakysiu, gerai, 10 minučių pasimelsk, atsiklaupk ir melskis Dievui. Ir dažnai susidurs su kuo? Jis pirmiausiai pamatys, kad jis savo minčių nevaldo. Jis atsiklaupė 10 minučių, pagalvojo apie praeitą serialą, apie naują kompiuterinį žaidimą, apie savo problemas, o kiek ten tame Dievo. Įsiblaškimas yra, kaip sakyt, didžiausia tokia našta tiem, kurie mėgina išmokti kvėpuoti maldą. Tai pirmiausiai jiems sakai, na, tu tiesiog atnešk tai Dievui. Tai natūralu, tai nėra nei blogai, nei gerai, Dievas tą mato ir bū geras, atsinešk tai pas Dievą, o ne bėg nuo Dievo. Tai aš tą pavyzdį čia pasakoju ne vieną kartą, bet gal papasakosiu apie netvarkos nykštuką. Mano dukra pradėjo klausyti netvarkos nykštuko dainelės, kai buvo 4 gal metai. Gal, nu, nežinau, kas negirdėjo, tai gal palaimintas žmogus, bet ten toks netvarka, ten čiu, kiki, netvarka kambarį. Ir aš matau viskas, man tas netvarkos nykštukas, aš diakonasgi, stoviu prie altoriaus. Pakilėjimas vyksta, o pas mane netvarka, nu negali nieko padaryti, išmušti iš galvos tą gabalo. Ir galiausiai taip sakau, nu ką, Dieve, aš atėjau pas tave, bet mes dviese šį kartą, aš ir netvarkos nykštukas, nieko negaliu su juo padaryti, tai sorry, bet man yra per didelis praradimas pas tave neatei dėl kažkokio netvarkos nykštuko, mes eisim tada kartu. Tai va, tai tuos įsiblaškimus, Dieve, jeigu humoro jausmas yra nuostabu, Dieve, aš įsiblaškęs atėjau. Nu, sorry, bet man noris vis tiek su tavim būti. Tai esu, koks esu. Ir pradžia yra tokia, tai padrasint žmogų, kad tą darytų. Bet toliau tie metodai pagelbėtų, mes ir sakom, yra ta koncentracija, rekolekcijos. Koncentruot, centruot, sutelkt. Ar aš galiu bent 10 minučių sutelkt dėmesį į Dievo žodį, pavyzdžiui. Aha, pagalba reikalinga. Todėl patariama imti šventą raštą ar kažką. Šventųjų mintis yra kažkas tokio, liturginė malda kokia nors. Pagaliau rožinio malda yra tas pats, apmastyti. Tu ne tik sakai žodžius, bet apmastai temą. Ir tavo mintis nukreiptos į Dievą, nes tu spėsi pagalvoti apie tai, kaip kompiuteriai instaliuo daugiau ten ramo žodai. Gerai. Tai va, tie metodai dažniausiai dirba su mumis, parengia mane padaro kaip šiltą duoną. Kad jeigu žinia ateina iš šventosios dvasios, arba Dievas nori man primint žmogų, už kurį turiu melstis, kad tai ateitų per kuo mažiau uždangų, kuo greičiau mane pasiektų tai, mane atgaivint nori, kad kuo greičiau tai įvyktų, tai tie maldos metodai stengsis vienokia ir kitokia dirbti su mano galiomis, kad tos galios maldoje netrukdytų man teikt nepadalintą dėmesį Dievui. O visas darbas yra jo, pasakyti. Čia daugiau apie tai, aišku, galima pasakoti, bet čia, kaip norėsis taip, jau. Taip, čia būna jo, kad tikrai galima įsiplėsti, tai kiekvienu punktu, kaip mes galim melstis, kaip mes galim eiti prie Dievo, nu, įvairiai, vat. Bet, vat, pavyzdžiui, labai būna irgi dažnas, kad, nu, aš jau meldžiuosi, jau kuris laikas, nu, man čia sekas, man
padeda, čia aš pat ir tas maldas moku jau, bet nemato kažkokių tai vaisių, kažkokių tai vat, reik žmonėm kitą kartą stebuklo. Vat buvo mano broliai, kad nu, ėjom į bažnyčiais, irgi aš pradėjau, kartu ten patarnaut pradėjom, ir kažkurio metu nu, jis sako, nu, jeigu Dievas yra, tai jis tegul man stebuklą parodo, ir tada aš vat, tikėsiu, toliau eisiu, atsiversiu, bet vat, kiti būna nesulaukia, nu, čia tas standartinis toks kaip klišė, kad nu va, tai tiek daug blogio pasaulyje ir Dievas nieko nedaro, arba va, kaip Dievas galėjo leisti mano artimui mirti, kaip, kodėl vat, toks blogumas, vat, visi labai susitelkia į tą blogumą ir nemato to gėrio. Tai kaip mes galim tos vat, gėrio vaisius pamatyti maldoje? Tai vat, čia ir pasirodo, kad malda gali būti kaip maginė praktika arba kaip santykio puoselėjimas. Nes žmogus dažniausiai, tai yra labai legalu, normalu tokius klausimus taip užduoti, ir mes visi vienu ar kitu gyvenime metu jaučiam kažką tokio. Bet jeigu yra santykis, tai nepaisant klausimų jis gilės ir tu keliausi toliau. Ir čia yra atsakymas štai, nes vėliau pradėsi suprasti kitaip ir matyti situaciją kitaip. Jei aš tikrai myliu savo žmoną, kažkokie nesusipratimai mum kelionėje, jie bus, mes nesuprasim vienas kito, bet keliausim toliau. Ir kai keliausim toliau, jie pavirsi visai kažką kitą. Aš kažką suprasiu, ko aš nesupratau, bet sakysiu, o pasirodo, čia taip įdomu, ar ne? Tai va, bet jeigu malda yra tik tais priemonė priversti Dievą duot kažką, tada yra problema, nes nėra santykio. Ir aš labai greitai rasiu pretekstą nesimelst, pretekstą nepraktikuoti tos maldos. Nes dėja taip yra, kad mum kažkodėl atrodo, kad mes turėtumėm viską suprasti. Bet jeigu mes esam Dievo vaikai, aš kartais pagalvoju, va, gimsta kūdikis, tai mes esam kaip kūdikiai Dievo karalystė. Nu, labai maži vaikai, tiesą sakant. Tai dabar tas kūdikis žiūri į tėtį mamą ir jis nesupranta nieko apie suaugusių pasaulį. Tiesiog absoliučiai nieko. Jis nežino, kas yra seb bankas, jis nežino, kas yra kokia nors ten sveikatos reguliavimo valstybių, santykių, reikalai, edukacija, mokslas. Arba kaip mokesčius deklaruoti. Nieko, absoliučiai, jis nesupranta nei vieno žodžio. Jis greit pradės suprast gal kokį košę ten, žinai, mamą, bet jis dar to nežino. Ir maždaug, bet va tas kūdikis sakytų, o kodėl aš negavau to rezultato, kurį aš įsivaizduoju, kad yra tobulas rezultatas, tai mes iš savo vaikų matom vaikui 10 metų ir jo norai dar vis yra taip, kaip sakant, stengiamės, kad neišsipildytų vaiko betarpiški norai, nes dažnai yra labai nebrandus. Tai tikrai, tai neišsisukinėjimas, tai yra labai realus suvokimas ilgainiui, kad Dievas visada žino, bet aš nieko nežinau. Ir todėl aš tiesiog turiu toliau gyventi melsdamasis. Tada suvokimas maldoje, kas keičiasi iš prašymo konkrečių dalykų, labai dažnai pradžių žmogus pradeda sakyti, jeigu tavo valia Dieve, ar ne? Ir nesinori to paleisti, nes tu tartum prarandi galę gauti efektą pagal savo valią. Nes ilgainiui teks tiesiog melsti, kad Dievas mylėtų, nu ne tai, kad mylėtų, melsti gėrio, prašyti dalykų, žinant, kad tu nesupranti, kaip yra, koks tas rezultatas yra pats geriausias. Ir tai yra, nu, tas toks surrender, tu save atiduodi, tu žinai, kad jis žino geriau. Ir tas pats su tais stebuklais. Pradžioj mes dairomės, kur tas stebuklas. Pavyzdžiui, aš taip pat tą esu patyręs. Kai buvau dar paauglys, man labai reikėjo, kad Dievas darytų stebuklus. Aš norėjau pamatyti degantį kryžių danguje, čia labai realu. Tada norėjau, kad statula prabiltų kokią nors bažnyčioje liturgijos metu. Norėjau, kai aš meldžiuos, kad man pasirodytų, kad man kalbėtų balsai. Ačiū Dievui, taip nenutiko. Nes labai konkretus noriu, kai sako, prašyk atsargiai, nes noriu, nes Dievo maldos išsipildo. Tai, žinai, bet tikrai norėdavosi. Ir į ką visa tai pavirto? Tai pavirto į tiesiog tu melsdamasis pradedi patirt, kad tau seniai stebuklas duotas. Tau duotas šitas pasaulis. Tau duotas tu. Tau duotas galimybė melsis. Nes jeigu Dievas yra ši čia, kur stebuklas įvyko, ir čia, kur kitas stebuklas įvyko, kas yra tarpė, tai jo nėra. Tada aš gyvenu be Dievo. Tai pradedi gyventi labiau su Dievu, viskas tampa stebuklinga.
ir stebuklas tau tampa nei įrodymas, nei paneigimas, jeigu jis yra ačiū Dievui, jeigu jo nėra, na ir ką, ar ne? Tai šitas pradeda aiškėti, tai tikrai tokia kelionė, kaip pasakyti, bet kita vertus. Aš manau, kiekvienas žmogus, kuris gyvena maldos gyvenimą, turi raktinės patirtis, kur į maldą atsakoma labai labai konkrečiai. Ir tu iš tų raktinių patirčių, kaip sakant, žinai, kad gali būti ir taip. Man asmeniškai yra buvę tokių dalykų ir jie yra gana jokingi, jeigu pradėtum pasakot, bet tu galvoji, nu, tai negali būti sutapimas, žinai. Nu jo, tai, nes kitą kartą prašai ir tada taip. Pagalvoji, aha, kaip čia susidėlioja, kad ir tada Dievas duoda, ko tu nori, ir tu pastebi, kad aha, ir tada gal net ir pasimetimas, tai ką man dabar su tuo, kaip man su tuo gyventi, kaip čia dabar eit toliau. Mhm. Ir arba tu eini tame santykyje gerame, arba tu kažkaip pameti save, nes aš jau gavau, ačiū, man dabar tavęs nereikia, užtrenki duris ir viskas, ir varai toliau, ir tada prarandi ir, nu dieve, nu, bet čia aš praradau ir nebeturiu. Mhm. Ir vat būna ir tokių jo iš tuos meninių patirčių, kad pastebi, bet tai vis tiek su ta malda, su to santykio kūrimu per tą laiką, kur atsigręžęs atgal pamatai, kaip tau buvo. Taip, retrospektyva, tai kaip tu gali tikėtis, kad tu suprasi šią akimirką, jeigu tu atsigręžęs dabar kitaip matai savo paties gyvenimo situacijas, tai aš už 10 metų kitaip matysiu savo dabartinę situaciją. Bet iš tikrųjų, Jėzus mus ragina prašyti ir aš manau, kad jis ragina prašyti ne todėl, kad maždaug, žinot ką, jūs patys geriausiai žinot, ko jums reikia, todėl verskite Dievą jau atiduoti viską, ko jūs susimanė, tai ne, bet jis ragina prašyti pasakydamas, kad manau, kad na, nepamirškit, kad visuose dalykuose Dievas yra pirmasis, pas ką jūs bėgat. Ir tai labai realiai man pažįstama, nes aš vat galiu kažką papasakot apie maldą ir tikrai, nu kaip įprastai krikščionis turim jau tos maldos patirties, bet prisipažinsiu, kai būna tikrai prastai, kai būna tikras iššūkis, nebūtinai aš pirmiausiai puolu prie Dievo. Aš puolu organizuoti, tvarkyti, skambinti, daryti, kažkaip tai būti nepatenkintas. Spręsti savom jėgom. Ir kaip tik netgi maldą labiau pamirštu, nes maždaug paskui pasimelsiu, kai vėl bus ramu. Ar ne, o dabar dirbti reikia. Ir įvarau save į kampą ir tikrai ne vieną kartą. Ir tada galvoju, klausyk, nu reikia pasimelsti. Ir aš klaupiuosi ir man iškart pirmas toks, 1, 2, 3, bum, įspūdis maždaug, nu kur tu taip ilgai buvai? Ir ateina atsakymai, norisi rašytis, norisi visai kitai pajuda. Tai Jėzus verčia mus, sako, prašykit visko Dievo. Ne vien savęs, ne vien žmonių. Pulkite Dievo glėbį, jis žinos, ką su to padaryti, jis žino, kaip tai atrodo. Tik neįsivaizduokit, kad jūs viską suprantat ir žinot. Jo, tai va čia labai gerai irgi atsako tą klausimą, kai žmogus klausia, ar Dievas išgirsta mane? Tai Dievas visada mus girdi, kai mes meldžiamės, tik mes jo iš karto tų, kaip sakant, arba patys savo esam aptemdę akis kažkodėl, tai kažkokiais tai būdais, ir nematom, kad Dievas dabar veikia ir kad Dievas mus supranta. Mhm. Ir tik po laiko jau, kai atsiveriam, jau tada jau, kaip vat sakom, kad pasižiūrim atgal ir tada jau matom, kad kaip va Dievas čia ir mums sudėlio, arba kaip sako, ko tu taip ilgai laukiai, kur tu buvai, aš tavęs laukiu, kaip vat sūnaus, ir tu vat neteini pas mane. O būna, kad būdų ir vis tiek, kad mūsų neišgirsta dėl kažkokių tai nuoskaudų, bet gal ne tai, kad Dievo nuoskaudų kažkokių padarytų mums, bet mes patys esam nusidėję. Ir ar tai trukdo? Kokie įtaka tai daro? Be abejo. Tai, na, pirmiausiai tai nuodėmė temdo mąstymą. Tai tu pats prarandi dar labiau gebėjimą atskirt, kas gerai ir blogai, iškreipia santykius. Ta nuodėmė mumise pačiuose kuria ir savijautą tokią, ir situaciją, kad mes, mum atrodo, kad viskas toliau vyksta, kaip vyko, bet viskas vyksta blogiau, negu vyktų be nuodėmės. Mūsų tarp asmeninėse santykiuose ir maldoje. Tai be abejo, bet tik tais tiek, kad aš šitoj vietoj prisimeni, Jėzus sakė, jeigu neši aukoti auką ir prisimeni, kad tavo brolis turi kažką prieš tai palikti auką,
Bet aš čia skirčiau labai tokią liturginės maldos sritį nuo asmeninės maldos. Sakyčiau, asmeninės maldos atveju pirmiausiai meldiesi. Kas tada tavo maldoj bus, aišku, tu būsi atvesas į atgailą ar kažkaip niekad netidėti maldos čia ir dabar toks, koks esi, taip kaip gali, žinai. Bet čia yra brandos tada klausimas. Tikrai kelionėje visi procesai jie bręsta krikščionio kelionė ir mums šventieji sako, bažnyčia moko, kad krikščionio kelioniai turėtų nuodėmį nelikti. Čia yra toks momentas, kai yra žmonių, kurie tiki, kad tu visada išliks tavo gyvenime ten sunkios nuodėmės, bažnyčia taip nemoko. Bažnyčia sako, kad yra trys tokie etapai kelionės, taip jau, nu, aišku, taip su viską apibendrinant. Yra pradedantieji, pažengusieji ir kabutėse tobulieji. Paradoksas. Šventieji. Taip, šventieji. Tai pradedančio gyvenime vienas iš bruožų yra nuolat, nu kaip, pasitaiko sunkių nuodėmių. Bet ta sunki nuodėmė, kaip maždaug aš pilnai suprasdamas, kad tai blogai, svarbiame dalyke atsižadu Dievo meilės ir elgiuosi priešingai, ar ne? Kalbu priešingai, mastau priešingai. Bet ilgainiui ir nebūtinai taip jau labai ilgai laukus, tų sunkių nuodėmių turėtų nelikt. Maždaug, kad pilnai laisva valia, sąmoningai tu darytum priešingai, nei meilė iš tavęs tikisi, tai lieka, bet nuodėmės yra toliau, ar ne? Toliau tu, kaip sakant, na, detoksikacija vyksta, tu negali gyvendama su Dievu nesikeisti. Tik momentas vienas, tau pačiam sunku labai įvertinti savo progresą. Nes taip, kaip vaikus tėvai negali įvertinti, ar jie paaugo, nes mato kasdieną. Savo draugų negali įvertinti kasdieną, matydamas, ar draugas paseno ar nepaseno. Tu kasdien jį matai, tau tas pats, bet reikia laiko perspektyvos. Tai štai kodėl šventieji, žmonės, kurie labai labai pažengia toj kelionėje, dažniausiai jausdavosi didžiausi nusidėjėliai. Nes jie atkreipdavo dėmesį į tuos netobulumus, į tuos trūkumus. Kaip kryžiaus Jonas atrodo, sakė, na, koks skirtumas, kas paukštį laiko prie medžio šakos, ar stora grandinė, ar plonas siūlas, paukštis negali skristi. Ne, tai jam taip būdavo skausminga, kad yra dar tų. Tai, bet tada keičiasi ir tikrovės patyrimas, ir daug kitų dalykų kitaip atrodo. Ir malda kinta, ir veiksmai kinta. Ne? O kaip pat yra sakoma vis tiek, kad yra ir šitos maldos formos, ir be to mes dar turime išgyventi ir aukščiausią maldos formą, kas yra šventos mišios, mirties prisikelimo slėpinys. Tai kas vat jūs sudomino ateiti į bažnyčią, ateiti vat į mišias, kaip jūs atradot mišias? Atradau mišias. Man atrodo, kad aišku, mano močiutės buvo labai tikinčios. Tai taip ir atradau. Pradžioje jis mane mokė, ką ten reikia daryti ir kaip. Žiūrėdavo į maldaknygės, paveikslėliai. Bet aišku, su tam tikra prievartos doze, labai natūralu, mes savo vaikam norim duoti kas geriausia. Tai mano močiutės to norėjo. Ir aš atsimenu, ne kaip blogą patirtį, bet na, nelabai ką supratau, bet buvo tas atmosferos patyrimas nuo mažens. Kažkokia tai galų gali ir laidotuvės vykdavo, šermenis, kažkokia liturginė malda turėjo. Taip. Ir mišių kontekstas, visada mišios vykdavo. Bet vėliau dar paprastai aš taip kalbu, kad aš atsiverčiau pilnai tai būdamas studentas, bet iš tikrųjų buvo įvadas į tai. Aš buvau 12-okas turbūt, pradėjau karmelitų bažnyčioje patarnauti mišiose. Tapau ministrantu ir vieną vasarą eidavau kas vakarą patarnauti šventose mišiose. Ir labai atsimenu kažkokią, nu, ypatingą dovaną. Nu, kaip, reiškia, išeini iš tų mišių, vakarinės mišios, nieko ten pompastiško, tiesiog, vat. Ir nenori lipti į autobusą, norisi dar praeiti pėsčiomis, nes jauti, kad tave gaubė kažkas. Nu, vat, kažkas tokio labai gero, labai didesnio už tave, tas, vat, Dievas. Tai specifinė pajauta. Ir man atrodo, čia irgi, vat, jau kai pakalbėjom apie maldą kaip santykį su Dievu, galima sakyti, kad yra taip pat maldo ir kitų papildomų dovanų. Pavyzdžiui, gali būti ne asmeninė, bet bendruomeninė liturginė malda. Ir joje tu patirsi ryšį ne vien su Dievu kaip tokiu, bet su jo bendruomenė, su jo bažnyčia. Pavyzdžiui, ten bus maldos, kurios siekia apaštalų laikus. Tai tau, jeigu brangus įvykiai Evangelijoje, tau brangu yra apaštalai,
Ir tada tu sakai, palauk, taigi čia yra žodžiai tiesiai iš apaštalo Paulius lūpų, ar ne, arba iš Petro lūpų, arba iš bažnyčios tėvų kankinių, žinai, maldos. Ir jos yra mišiose. Tai tu jas sakai, šioje vietoje nebūtinai tu supranti, ką sakai, bet sakai, čia yra žmonės, kurie yra didžiai vyrė šitoj srity, tėvai motinos. Tai aš iš jų galiu išmokti kažko. Jų maldos man padeda suvokti, ko reikia prašyti ir apskritai, kaip reikia gyventi krikščionišką gyvenimą. Tai yra prasminga tiesiog jas iš mišių išsinešti ir prisipažinsiu, mano dažniausia malda, viena iš dažniausių yra, yra garbė Dievo aukštybėse. Šloviname tave, aukštiname tave, gėrimės tavo didžiąją garbę. Aš kartais tam murmu tiesiog, va taip šneku ir iškart, bum, ryšys su visa liturginė bendruomenė ir su Dievu ir nesgi iš mūsų Dievas nereikalauja, kad mes nuolat maldoj jaustumėmės lyg pirmą kartą melstumėmės ir viską spontaniškai būtinai kurtumėm ant vietos. Tai labai naudinga, verta kalbėti savo žodžiais, bet ne visada tą privaloma būtent taip daryti. Bet jau yra priimtinos ir tos formos, kurias jau bažnyčia per tiek taip. Daug metų jau yra išvyščius, ir, nes jose yra esmė. Taip. Ir su tuo pačiu šventu raštu melstis ir net ir muzika labai daug duoda. Kaip ir pats vis tiek esi prie muzikos labai patrauktas ir labai, kaip čia, su daug renginių, su jaunimo krikščioniškų visokių muzikos festivalių ir ten populiarinimo prie to prisidėjęs. Tai kaip pat mes galime, kaip pat ta muzika sutampa, sueina su maldos gyvenimu, irgi su malda. Kita didelė tema, bet iš tik taip labai susijusi. Man muzika pirmiausiai susijusi buvo su ilgesiu, milžinišku ilgesiu, grožio pajauta. Ir man atrodo, tai daugybė žmonių gyvenime įvadas, laiptelis Dievo link yra tas grožis, kuris patiriamas, arba, sakykime, ilgesys, kurį žadina ta muzika, džiaugsmas gali būti irgi. Nes muzika turi galę, ta prasme, tai pradžiugina, išgirsti tą dainą, kuri tikrai tau atveria kažką, tai ir tau taip džiugu. Ir natūraliai norėtus padėkoti kažkam. Ir, nu ką, tipo, Dievo nėra, niekam negali padėkoti. Autoriui nepadėkosi, žinai, MP3 failui nepadėkosi, kam dėkoti. Tai yra beprasmis, nu, tu tampis, tu negali paaiškinti šitos patirties be Dievo. Tai va, ir todėl man šlovinimo giesmės būdavo visą laiką labai svarbi, ypač pačioj kelionės pradžioj, visada išliko, bet buvo naujiena. Paskui tampa įprasta kažkaip, kaip kvėpavimas, bet buvo naujiena ir atsimenu gyvų akmenų bendruomenę, kur aš pirmą kartą išdrįsau pakelt ranką šlovindamas. Ir ten ateinytas toks, va, ir dabar tas rankas iškelt. Ir man perversmas buvo, tikrai jausmas yra, nu, mano visas kūnas pasidarė besimeldžiantis. Tai labai tikrai galinga ir svarbu. Ir giedodavau giesmės labai ilgai. Turiu omeny, pradėti šlovinti Dievą ir 2 valandos gali, jokių problemų, žinai, pasimelsdamas, aišku, buvo ir su maldomis, bet tai bet aš manau, kad turi viskas būti pasiekiama ir tas yra gera katalikų bažnyčioje, nes ne visi žmonės vienodi. Ir kartais man pačiam taip noris, kad kitas žmogus išbandytų būtent tą maldą, būtent taip, kaip aš ją patiriu, o jis kitoks žmogus. Tiesiog, va, pavyzdžiui, mane liturginės maldos, nu man liturgija labai labai įkvepia stipriai simbolių kalbą, melstis simboliais, pavyzdžiui, pasmilkyti besimeldžiant, man labai nuostabus dalykas. Bet yra žmonių, kurie nemasto simboliais. Jie daug mažiau, jiem apeliuoja tą kalbą ir jos kitaip reikėtų, žinai. Nu jo, nes būna, kad jiem nepaaiškina, nu, nes tie patys vat, liturginiai simboliai, kaip yra, kaip mišiose, tai nėra taip, kad žmogus, o žvakės, karščio žvakės dega, va čia velykinė, o didelė, va per krikštą gražiai dega, ten visur smilkva padūmė, o čia kaip kvepia, kaip skanu, ar ten, nu, kunigas, kodėl taip rankas sudės, kodėl taip, visi tie vat, simboliai ir ta visa kalba, jinai, nu kaip čia, ta kūno kalba tokia irgi savo, ir tai yra maldos ir per laikysenas tas vėl, irgi kalba mums, ir tik tai reikia, vat, irgi paaiškinti.
Reikia, taip, taip, ten prasmė, jeigu yra prasmė, kuo daugiau jos žinai, tuo išmanai, tuo greičiau gali perkelti jau širdį į maldą, nes žinai, kas čia darosi. Pats Tomai paminėjai, žinai, tą šventą raštą, pavyzdžiui, tai čia yra tokia paslaptis, kurią aš labai džiaugiuosi, kad kai pradėjau melstis maldos kelionę, aš pirmiausiai pradėjau nuo rožančiaus maldos, nuo rožinio, mane tai buvo išmokę ir jaunimo grupelį ją taip pat atradau, paskui buvo, atsirado gyvenime charizminė malda ir šlovinimo giesmės, žodžiu, labai daug esu patyręs maldos būdų, bet labai džiaugiuosi, kad vat, toj maldos grupeliai buvo tas metodas ir man atrodo, čia svarbu, vat, katalikų bažnyčia siūlo, sako, jeigu tau klausimas kyla, kaip dabar pradėti praktikuoti maldą, tai pasiūlymas paprastas yra štai koks. Tu pradėsi nuo tam tikrų pastangų ir todėl pasiimk pagalbos. Kitaip tariant, labai gerai, jeigu tau pavyktų rasti kokią nors vietą, kur tavęs niekas netrikdo, ir tai nebūtinai maldos kampas su ikonom ir žvakė, gali būti labai gerai, labai patartina. Bet gali būti, kad kažkas išeina į lauką iš triukšmingos aplinkos ir eina. Eidamas gali tą daryti, ar ne? Kaip jau tau ten? Ir tada, ką tau teks padaryti, tai tu pasiimi, pavyzdžiui, šventą raštą ir skaitos meditacinę maldą. Tu mastai, tu stengiasi pajungti savo mąstymo galę, nukreipti į Dievą. Ir skaitai, ir tu greičiausiai ten nedaug ką suprasi, bet tu skaitai tol, arba kartoji maldą, kuri yra liturginė malda, arba kažkokį tekstą, kuris dvasinis tekstas, kol pramuša tave džiaugsmas, arba patirtis, kad tu ragauji kažką, kad reikėtų liautis pačiam kalbėti ir kažką dirbti, bet buvok tame džiaugsme. Tau pramušė šaltinėlis, kaip pasakyti. Gal taip sakykim, patirtis, kad jau ne tu dirbi, bet su tavim dirba. Tau Dievas dirbinėja, taip, formuoja. Dievas dirba. Ir tada buvok toj patirtį. Ji gali būti trumpa, ji gali būti ilgesnė ir po to padėkok už tai. Tai vat būtų paprasčiausias būdas. Šiek tiek pradėti dirbti, savo mintis telkiant ir sakyti, Dieve, norėčiau melstis tau. Pradžioj įkvėp mane, žinai, ir skaityt. Ir tada kada ištinka tas džiaugsmas, jį buvot jame. Ir taip jau turėtų būti, kad jeigu tai praktikuoji, tai tada tu vis greičiau tavo galios, tavo mąstymas, tavo valia, jie atkreips dėmesį į Dievą, tas džiaugsmas tave ištiks greičiau ir buvosim jame ilgiau. Tai galima sakyti, pradžioj reikia visą ten rožinio dalį sukalbėti, taip ar ne, kol džiaugsmas ištinka, paskui užtenka Tėvė mūsų, o paskui ir ten nereikia pasakyti, ir tu jau ten, jau žinai. Jo, tik reikia atnešti, kaip sakau, savo mėsas į maldos vietą, nes va čia dėja, net ir žmonės, kurie patiria tikrai didelę palaimą ir džiaugsmą, nes malda įteikia džiaugsmą, žinai. Teikia patirtį, kad yra pasaulis, tikrovė, kad visko yra daug daugiau. Na, tai yra tokie nuostabos patirtis ir tas ryšys su meilė. Gerai. Net ir ragaujant tai, tingisi pradėti melstis. Žinai, nu kaip pasakyti, vis tiek atsiras daug kažkokių darbelių, kurie sakys, dar tu iš mane čia pasvaryk. Tu ateik čia, aš pasimt man tave čia pasitėm. Taip, taip. Ir tai nėra, kad Dievas tau sako, nu ateik čia. Taip, ne, tu čia kabinas. Taip, taip, taip. Ir tiesiog tą akimirką, kai pradėsi melstis, tu jau ten. Bet pradėti reikia. Reikia. Ir gali būti, kad tęsiasi dienos, aš esu tą patyręs dienos ir gali savaitės tęstis. Kai po ko tu, kur tu sakai, kodėl aš taip ilgai to nedariau. Tu žinai, kad tu pradėsi melsis, tu iš karto esi Dievo tirpalę panardintas, bet tau vis tiek pilna mažų kažkokių reikalėlių, kurie sakai, nu rytoj, ta žodis, žinai, rytoj. Taip, jau rytoj bus mažiau, tai tada jau pradėsiu dieną. Mūsų rusų mokytas sakydavo, atsimenu, nu, jūs baigsit keiktis, rytoj padarysiu. Kaip kiks mažai, tai atsako, vartojat. O dar labai yra vėlgi iš tavo perspektyvos įdomu, nes tu iš pradžių vis tiek pradėjai kaip pasaulietis, vadinkim taip, ir tada vėlgi jau diekonystė, jau kaip ir dar labiau altoriaus tas tarnas, ne tik kad patarnauja, nu, kaip ministrantas, bet jau ir kaip amžinasis diakonas. Tai kaip patau ir mišių metu vis tiek ir evangelija būna, skaitai vat, per mišęs, skelbi dievų žodį, tai kaip vat, tau sekasi ir išgyventi toj, kaip sakant, kitoj barikados pusėj. Uh-huh.
Labai labai gerai, kad galiu apie tai papasakoti, nes man atrodo, čia yra tokių atradimų. Aš iki diakonystės buvau radęs pasauliečio maldą. Ir kas yra ta pasauliečio malda? Man tenka bendrauti su daug labai šeimų, su žmonėm, kurie labai aktyviai gyvena pasaulyje. Ir pastebėjau tokią vieną problemą. Nuolat tas iškyla, vėl ir vėl. Kad pasauliečiai mėgina gyventi vienuolinį maldos būdą. Ir labai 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 retai kam tai pavyksta. Pavyzdžiui, pas tave 5 vaikai, ar 3, sakykime, nu gerai, pirmas vaikas gimė. Ir, žinai, ir 2 darbai, ir mokesčiai, ir tu sakai, bet aš privalau iš ryto valandą melstis. Ir tada labai greit įeini tokį kalties ratą. Tu pradedi jausis kaltas, kad tu nesimeldi, nes gal tu galėjai, kai tu buvai paauglys, kai tu, žinai, buvai studentas. Ir 3 valandas, bet dabar, žinai, tu norėtum tylaus laiko ryte. O tu turi kūdikį namuose, žinai. Arba tėtis sako, klausyk, žmon, tu pabūk su savo tuo vaiku, žinai. Nu, tai, ar ne, o žinai, nu čia valandą tyliai, tavęs prireiks va čia pat ir tu turėsi bėgti, ar ne? Ir tada nusivilia ir sako, tai mano maldos gyvenimas sutriko, sužlugo. Bet aš manau, kad pasauliečiai turi melstis pagal savo luomą. Ir tai reiškia pagal savo situaciją. Tai reiškia, būtinai reikia išmokti nepaliaujamą maldą. Ir ta nepaliaujama malda, mes ją turim bent porą pavidalų. Vakaruose mes turim rožinį, rytai turim Jėzaus maldą. Viešpatie Jėzau Kristau, pasigailėk manęs nuodėmių. Viešpatie Jėzau Kristau, pasigailėk manęs. Kitaip tariant, trumpą frazę, vienas žodis gali būti Dieve, Dieve, Dieve. Bet tu ją kartoji dažnai ir labai greit malda nusileidžia iš mąstymo, iš minčių į širdį. Ir kai malda nusileidžia iš minčių į širdį, kas nutinka? Kas lieka prote, jeigu tavo malda staiga širdyje? Ten daug laisvos vietos galvot apie reikalus, apie būtinės problemas. Nes greit ateini iki tokio maždaug rožinio maldos patirtis. Tas pats. Tu gali užvesti maldą. Prasideda motorėlis maldos. Ir viduje jau užsivedė Viešpatie Jėzau Kristau, pasigailėk manęs. Viešpatie Jėzau Kristau, pasigailėk manęs. Ir tada tu savo mintimis darai, tu darai, dirbi, darai viską tvarkai, atkreipi dėmesį, jį viduje vyksta. Reiškia, tu grįžti ir tu ten gali padaryti, kad tavo kaip daugia kanalė magnetofone vyksta viduje malda, tau sąmoningai apie tai negalvojant. Mūsų visos maldos neturi būti tokios, nes mes turim turėti ryto, vakaro sustojimą prie žvakių. Bet, kaip sakau, tas tarpas, jis gali būti pilnas maldos. Tai pasaulietis, sėsdamas į mašiną, lėkdamas, darydamas kažką, jis visada, visada gali sakyti, Dieve gelbėk, Dieve padėk, Jėzau Kristau gelbėk, gelbėk Jėzau, myliu tave, šlovinu tave, aukštinu tave, tvarkai reikalus, oba, oba, ačiū tau Dieve, tu nuostabus, visagalis, fantastika, ačiū Dieve, Jėzau gelbėk, vėl į širdį ir vėl tu dirbi. Guliesi miegot, užmigt gali su rūpėščiais, o gali užmigti kartuodamas Tėvę mūsų maldą. Ir nubūdęs gali pradėti nuo Tėvė mūsų maldos ir ją įdėti į širdį. Tai gana paprastas dalykas, tau nereikia tylos valandos, kad tą praktikuotum. Tai man tai buvo tapę išsigelbėjimu, nes aš gavau naujas pareigas, gimė dukra, daug visokių dalykų ir tiesiog aš įsikibau į šitą nuolatinę maldą ir iki dabar tai mane visiškai gelbėjo. Kartais, nu, vaikštai prekybos centre, plaukiu ten tarptų prekių, tu perki ir tau didžiausia palaima, tu Tėvė mūsų malda kažkur ten antram kanale kartoji. Daugybė žmonių antram kanale kartoja 3 rusiškus žodžius iš B, ne, ten blogų raidžių, ne, nes štai kas yra tas, ar ne, ar tu ką tu ten įdedi, keiksma, mes turim tą kanalą, įdėti ten maldą ir jį ten savaime vyks ir tave gelbės. Ir kas dar svarbiausia, tai kad kai jau jį tena yra, tu ją tiesiog reikia palaistyt, trašų truputį, kitaip tariant, tu dedi jai ją puoseliai ten. Tai bus situacijos, kur pavyzdžiui, ten kažkokios ar neskaiščios mintis, ar kažkokie dalykai, ko krikščionis turėtų nedaryti, ar ne, jį gelbėt pradės. Staiga iš to antro kanalo Jėzau Kristau, staiga ateina Jėzaus vardas ir tave sustabdo laiku, ar ne? Tai arba kažką ten norėtus daryti nelegaliai, negerai, ten dar, nu žodžiu, tai galinga jėga. Ir tada
Be tos kalties jausmo tu gali viešpaties angelas, kiek trunka sukalbėti maldą, ar net labai trumpai. Taip. Arba ryto maldos tu gali, bet man kaip diakonui, iš to ilgai čia kalbėjau, bet taip, atvėrė tą liturginių valandų pasaulį. Pirmiausiai, mūsų pareiga diakonų yra ir ruošiantis diakonatui tas liturginės valandas iš ryto, bent tris kart dienoj melstis. Taip, ryta, rytinė, taip. Dieninė ir vakarinė. Sunku tris kartus dienoj melstis, prisipažinsiu, norisi, nes kiekvieną kartą, kai meldies, yra atlygis. Tu, ir įvairo, tikrai, ir tas džiaugsmas tiek tos tekstus skaitant ir po to perimant pasą į vidų persidant, kaip atsakėjai. Taip, tu pradedi alsuoti psalmėmis, tai yra nuostabi malda. Tai moko tokios drausmės, žodžiu, ir aišku, na, ir ryšys su altorium. Aš ne visada galiu dabar, nes neleidžia laikas, bet pradžioj sekmadienio šventos mišios yra trys mišios iš eilės, pavyzdžiui, tu trijose mišiose dalyvauji. Ir, nu ir kas gali nutikti, visi sakom, na, tai gal atbuksi, žinai, ten dar nieko panašaus. Trečiose mišiose tu jau visiškai kontempliacijoje. Kitaip tariant, tu išilai, įsibėgėjai ir tada jau tu buvai, tau laikas sustoja. Aišku, tą gali su tą patins tokiu, nu, tai ne automatika, bet kaip pasakyti, žodžiai jau ne taip ir svarbu. Tu buvoji Dieve, darydamas liturginius veiksmus, labai savotiškas išgyvenimas. Tai va, bet aišku, taip, idealas yra vienos mišios sekmadienį. Nu taip, būna, kai jau... Į jas viena sudėta, ar ne? Kartais jo, būna, kad jau kai per daug, tai arba perini automatiką, taip, kur tu tiesiog darai ir nebūni jau. Bet taip, taip. Tas vienas bent jau išgyvena. Jo, bet aš tą automatiką irgi siūlau, vat irgi maldos gyvenime kartais mes labai bijom automatikos. Ji yra neišvengiama ir labai svarbu, kokia tai automatika, nes yra dviejų rūšių automatika. Viena automatika yra, aš darau automatiškai, nes man vienodai šviečia, man nerūpi ir todėl aš atliksiu kaip nors, atstumsiu ir viskas. Maždaug kiek galiu pavėluoti mišes, kad dar užsiskaitytų, užsiskaitė, viskas. Bet yra kitos rūšies automatika, kai tu patį geriausią dalyką gavęs, su juo gyveni kasdieną. Ir tada po trijų metų tai tavo gyvenimo dalis. Pavyzdžiui, va Tomai, mūsų žmonas, ar ne? Tu pamatai tą merginą ir pažiūrėjai, jeigu ji taps mano žmona, aš būsiu laimingiausias žmogus. Tau yra tiek nesavaime suprantama, tiek nauja, tai yra kaip deivinė žmogus. Bet prabėga trys metai, tas nuostabiausia būtybė, ji tavo kaip kvėpavimas šalia. Ir gana automatiškai prasideda santykiai. Tai ir sakau, čia nėra labai blogas dalykas, nes jeigu būtų tavo namuose monstras, tai tu taip ramiai negrįžtum, kaip savaime suprantama, automatiškai ne, prie gerų dalykų pripranti, ar ne. Ir tada ta automatika yra, tada taip, iššūkis mums kažką daryti. Turėti praktiką, kurioje tu vėl savo primeni, kaip brangu yra tai, kas tau savaime jau įprasta. Komuniją priimti, ar ne? Taip. Pirmą kartą priimi, ten gal ten kojos gali virpėti, jeigu esi sąmoningas. Bet paskui, nu, tiesiog taip, tu kasdieną gali ją priimti. Dievą, dangų. Tai, nu, negali tikėtis, kad kiekvieną kartą ten virpėsi, alpsi nuo komunijos, nes tada mirtum anksti, ar ne? Tai gal Dievas ir nori ateiti į mūsų gyvenimą, tapti kaip oras, tiek artimas savas, kad būtų mūsų gyvenimo pamatas. Bet tada jau iš mūsų gražu yra stengtis tos maldos, kurios sustojam ir skiriam, žinai, liturginės vat maldos, skiriam dėmesį priminti savo. Mes gyvenam kvėpuodami Dieve ir jis artimas mums. Taigi nesavaime suprantama, truputį reikia pastimuliuoti nuostabos patirtis. Tai ko vat palinkėtum pabaigai, ko, nu, kažkokia ar mintim palydėti, ar mūsų klausytojus, kaip pat jie galėtų siekti, ar tai maldos to gyvenimo gilesnio, ar kaip pat pradėti? Norėčiau pasakyti tiesiog, kad malda yra tokia brangenybė, be kurios gyvenimo yra tik tais 20%, turbūt, nežinau, jeigu ten, na, Dievas niekad mūsų visai nepalieka, net jeigu nesimeldi, jis tengiasi dėl mūsų, bet įvertinti tą dovaną ir būti besimeldžiančioj bendruomeniai, turėti su kuo pasidalinti apie maldos patirtį. Vaikinai apie merginas dalinatės, ar ne, maždaug, ar ne. Vyrai susirinkę apie savo žmonas kalbasi, merginos taip pat. Tai malda yra santykis su nuostabiausiojų dievų. Tai mes turim dalintis apie tai. Tai prasminga. Ir švęsti ir džiaugtis tuo.
Taip, gali būti sausros laikų, gali būti, kai tu nejausi nieko visiškai. Nepaisant to, melstis net ir ta sausra, kai suvoki kokia brangi malda, tai gali net savo sausrą atnešti Dievo Dieve. Man atrodo, kad tavęs nėra ir man atrodo, kad tu negirdi. Nu, sorry, bet aš žinau, kad aš neišmanu žmogus. Žinau, kad tu čia pat. Nu, ką, nu, žinai, dabar toks laikas. Tai va, tai linkiu ištvermingai, džiaugsmingai melstis. Ir drauge, ir po vieną, ir visai. Tai mes dėkuojam tau labai, kad galėjai pas mus atvykti. Labai tikrai džiaugiamės ir turim tavo dovanėlę. O. Tikrai žinai, ką reiškia eiti ženkliukas. Ir ačiū. Mes dalinamės vat, savo talentai, savo kūrybą ir prašau, įsirink kokį vat, norėtum. Ar... Aš su raudona ir mėlyna. Ačiū, labai dėkui. Prašau, ir jaunųjų misionierių yra misija kasdienė, kad pasimelst vieną sveiką Mariją už visus pasaulio vaikus. Tai pasimelsim dar pavykiai. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo Sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Dėkuojam mūsų visiems klausytojams, kad žiūrėjot, kad klausėtės. Taip pat mus galite rasti irgi socialiniuose tinkluose, Facebook'e ir Instagram'e, jaunieji misionieriai. Dalinkite šio video, tikrai skelkim ir dalinkime šią žinę, kad melstis galima kiekvienas ir savaip, ir kaip mes mokam taip, kad Dievas mus girdėtų. Ir dar kartą ačiū tau, Benai, kad tu galėjai atvykti pas mus. Ir ką, ir galit ir Beno paskaitų pasiklausyti internete irgi pilna ir jo liudijimų ir istorijų. Ir gal kas yra, net yra ateis studijuoti vadovų teologijos fakultetą. Tai ačiū visiems ir viso. Su Dievu, ačiū. Ačiū Tomai.